Kur jūs, nerūpestinga bohema, linksma kvatoklių ir švaistumų šutrė, nerūpestinga bohema, linksma kvatoklių ir švaistumų šutrė. Barmenas skraido veidrodžių miške, virš klegančių ir margo jaunolyno. Kur jūs, aliejus išminties, rūke užsidegas nuo posmų virš purvyno. Aš šią naktį vėl atidarau šliuzus, įliedamas giesmių į taurę mūzų, drugius nugirdinamas ir šliužus, nes myliu jūs, tik tai nėra čia jūsų. Antanas, Vytautas, Valys, Dalia, žmogus iš Sibiro, žmogus iš Mengro, geriu už jūs, už tuos, kurie šalia, kurie keli ir nevartoja slengo, orgazmų, bitų, eterio, tulžės, iš anksto užmokėdami už stalą. Virš smilkinio prie žirinčios pušės, manęs jūs laukėt palei kelio galą, prie namo, kuris šaukia mus namo, kur virs šalti barščius, mama tėvynė, vietas užsakius mažame bistro su užrašu nenaudėlių landynė. Atrodo, pasitaiko tokių dalykų, kad atrodo, negali nepasidalinti tą patirtimį, kuri ką tik ištiko ir atrodo, kad kažkas sprogs visas pasaulis, jeigu nepasakysi to, ką tuo metu jautėjai, kad kiti žmonės visą tai patirtų, jaustų, užuostų būtent taip, kaip tuo metu jautėjai. Ir tie prisiminimai būna nebūtinai tokie iš anksčiau, bet jie būna, pavyzdžiui, kaip Raineris Rilkė rašė, pamačius svetimą šalis. Ir iš ties, ko gero tobulas eilėraštis, kuomet skaitytojas įskaito ir galvoja, ach, kaip paprastai, ir aš lygiai taip pat jaučiu, kodėl aš galbūt taip negalėjau ar ne išsireikšti ir pasakyti. Tai yra, eilėraštis, sako, gimsta, va, Tautvydė sakė, ar iš ties, Gintarai, tai yra panašus į gimdymą procesas? Nebuvo moteris. Negaliu pasakyti, bet pavadinčiau, kad eilėraštis tai yra tam tikros būsenos forma. Reiškia, jeigu graikai teigia, esant chaosą ir kosmosą, darna ir netvarka, nu, tai čia toks yra būtent darnos ir tvarkos simbolis. Ir, reiškia, ir pati viena iš aukščiausių jo fazių. Nu, poetui norint parašyti eilėraštį reikalingas ypatingas susikaupimas, taip sakant, įkvėpimas, įkvėpimo būsena. Ir į šitą būseną jis kartu pakelia ir skaitytoje, reiškia, tą gražųjį darnų pasaulį. Ir nuskaitytojas patiki poetų, kaip nekeista. Pavyzdžiui, mes patikėjom daugelį įvairių poetų, tame tarp ir politikės, ir verslininkės, ir likom kažkaip nusivylę, o vis tik poezija mums tokius turtus siūlo, kurie yra, nėra materialus ir jie yra vis tik tai tikri. O dabar pradėjom šnekėti apie gimdymą, man kažkodėl labai dabar knieti paklausti tokio klausimo jūsų. Jūs sakot, nebuvo moteris negimdėt, o šiais vis tokiais laikais, kada peršama tokia mintis, kad reikia kartu gimdyti šeimai. Žinau, kad ne per seniausiai gimusi jūsų antra dukrelė, ar jūs nenorėtumėt dalyvauti gimdyme, kuomet žmona gimdo, sakykit? Aš tada dalyvavau. Dalyvavot. Jo, jo, tai vadinasi, jūs tiek įsivaizduojat, kas yra gimdymas. Nu, netoks velnės baisus, kad jį piešė, man pasirodė. Ar šeima jums abiems yra ta oazė, po kurios jūs galite sugrįžti po visų nusivylimų, po visų nesėkmių, sakykim? Nutilo, reikšmingas tylėjimas. Ne, tai mes tiesiog laukiam vienas kito žodžio. Man atrodo, kad taip, iš tikrųjų tai yra tas palmių pavėsis. Tai yra iš tikrųjų realus uostas, į kurį visada galėt plaukti iš bet kur. Tiesiog kartais šeimoje pasitaiko sudėtingos situacijos, jas reikia patirti, išgyventi, iškentėti ir po to vėl tikėti, kad to uosto realybė. Tai yra kaip gryno raudonosios burės, kurios vis dėlto egzistuoja toli jūroje ir kurios vis dėlto įplukdo į tą uostą. Vyro pasaulis gal truputį kitoks, prastai.
jaunavedžia, reiškia, žmonos, reiškia, prikaištaudavo vyrams, kad jie turi daug draugų, viską, reiškia, daugiau praleidžia laiko ne šeimuose. Nu, su ligamžiom. Man irgi buvo tie draugai, kurie paskui atpuolė ir pamačiau, kad mano draugai vis tik tai šeimoje, reiškia, ir kad be jos aš kaip ir neturiu ko daugiau. O šeima, paprastai visus skaitytojus labai domina asmeninis menininkų gyvenimas, asmenybė menininko. Dabar jūs turite du vaikučius, ar ne? Du vaikus. Taip. Sūnui kiek metų jūsų? Sūnui 8, vardu Gajus, dukrelė Gudrūnė, metai ir 5 mėnesiai. O gal gali truputėlį paaiškinti savo vaikų vardų genealogiją, etimologiją? Taip, čia Gajus, tai mes turėjom mintį, kad tai būtų universalus vardas ir kartu, kad tai būtų lietuviškas. Tai yra Gajus ir Gajus Julijus Cezaris ir Gajus Grachas, kurie žmonijos istorijoje nuveikė tiek daug. Ir tuo pačiu tai yra Gaja, žemės deivė, graikų mitologija. Ir tuo pačiu tai yra Gajus, nuo žodžio Gajus. Tai lietuviškai. Ir iš tikrųjų jis pateisina tokį kol kas savo vardą, nes nesirgdavo ir taip toliau. O Gudruna tai taip pat mes norėjom, kad tai būtų ir gudrus kartu, būdvardis lietuviškas ir tuo pačiu, kad tai skambėtų gražiai, mitologiškai ir universaliai. Tai yra keltų mitologijos viena karalaitė, pas kuri buvo pagrobta vikingų. Ar yra poezijos būtyje? Galbūt tautvydai daugiau šis klausimas. Taip, poezija slypi visose dalykuose, tik tai reikėjo laiku pastebėti ir jos nepastebėjusi gali nučiuošti ir tik reikia surasti laiko, kad įkūnyti ją tuo materialiu pavidalu, kad jį pavirstų eilėraščiu. O kaip jūs sugebate derinti darbą, ar semėtės vienas iš kito kažkokių kūrybinių idėjų, minčių, ir kaip sugebate suderinti šeimą ir darbą? Tas suderinimas kol kas mums lieka paslaptis, nes šeimoje tai mums daugiausiai padeda mama. Be mamos aš neįsivaizduočiau, kaip čia mes gyventame. Bet tas suderinimas vis dėlto yra idėjų impulsų gauname vienas iš kito, nes vienas kitam visą laiką perskaitom eilėraščius, perskaitom visą tai, ką rašom, Gintaras savo prozą, aš savo overis ir taip toliau. Ir mes, taip sakant, virtuvėje, tai yra mūsų kūrybinė laboratorija, kur tarp dūmų mes, kaip kokiam pragare, pykšint fejerverkams, mes galime duoti skaityti vienas kitam ir tuo pačiu išgirti tokią išsamę, ne panegirką, bet kritikos nuostatą. Ir tada mes tikime, kad esame išgirsti ir esame ir ką darome netiksliai ir ką galima būtų padaryti geriau. Galbūt Gintarai poezijos. Jo, aš gal už save pakalbėsiu, tu taip kalbėjau už mus dabar, aš už save. Gerai, prašau. Ir aš kalbėjau, kad tai pati ta įkvėpimo būsena yra reta, nu, kaip sakysim, ir su vasaros saulė Lietuvoje. Tos saulės, aišku, dabar yra, bet šitą būseną ją reikia susikurti iš nieko, va tas ir vadinasi darbas. Reikia kažko atsižadėti, kažko atsisakyti, galbūt, ir ta, sakysim, būtis pati traukė prie žemės. Ir, sakysim, dabartinė tokia Lietuvos situacija, visuomenė situacija, ji tarsi jau persisotinusi angelais, paukščiais, ten ir ramunėm, ir visokiam kitom. Poezija tarsi jie ir nerūpėtų ir turi atlikinėti kažkokius kitus tarsi socialinius užsakymus rašytojo. Dabar padėtis yra labai nelengva, nes vis tik tai yra labai daug netvarkos ir tą netvarką įvardinti, surikiuoti ir dar nepateikti, tai kol kas nu, sunku ir poetams, ir rašytojams. Galbūt dabar poezijos paprašysim dar paskaityti. Rusė Paryžiuje. Su treningu madingu Sibiro platybėse, Paryžiuje, karščiausią dieną ir sportiniais bateliais lik lenktynių trasoje. Jie su pavydu žvilgčioja moterį kiekvieną ir jau nebesupranta, už ką taip žiauriai pasielgta su ja.
dabar, kuomet svajonių miestas jau pažįstamu jai tapo, jos veidas išsunktas lik paskutinio lašo, bet ramus, lik plasmasinis butelis nuo mineralinio vandens, kurį sutaupius, jinai maišelį permatomam nešasi į laikinus namus. Rytoj ir vėl iš naujo viskas, gražios šiukšlės, marmuriniai rūmai, raudoni kabrioletai pakeltais stogais ir išmesti, į galvą nematyti, į gatvę nematyti prietaisai, kurios pamatęs netenki orumo, nes niekad netgi neregėjai to, ką išmeta lengvai kiti. Suprantama, jinai sugrįž tenai, kur nereikėjo šių grožybių, nes jo šalis gražiausia buvo iš visų išties. Ji būtinai sugrįž, nors ne todėl, kad iš toli gimtinė žyba. Iki tokios jau nebeturi išeities. Partizanija vadinasi ir... Partizanija tai tokia šalis. Tai panašiai kaip ir utopija. Reiškia, šalis, kurios nėra tikrovėje. Ir manau, kad bus tie eilėraščiai, jeigu jų reiks žmonėms. Aš manau, reikia. Galbūt dabar paskaitykim dar vieną. Kupranugaris. Kupranugaris eina per smėlyną, nutysęs seilės, nuplėštausis, o aš ir vėl geriu degtinę gryną, kuprota tik tai grabas ištaisys, dangun vėl spjaunu ir sugauna mėlį kupranugario formos debesys, ir šaukia invalidas vežimėlį, kuprota tik tai grabas ištaisys, vos velka kojas mano dromaderas, to iššautuvus kareiviai užtaisys ir nuosprendį paskelbs man miesto meras, kuprota tik tai grabas ištaisys. Tautvyda, žinau, kad ji yra ir vertėja iš anglų kalbos. Taip. O kur jūs išmokote angliškai kalbėti? Tai aš studijau anglų kalbą universitete ir tenais kaip tik išmokau ir po to labai nikau vertimus ir tai man kelia didelį susidomėjimą. Paskutiniu metu aš susituriu draugų kitose šalyse, susirašinėjau anglų kalbą, atsiunčia man įdomios literatūros ir tai yra toksai bendradarbiavimas, toks, kuomet aš negalbos, nes man atrodo kažko trūksta, man trūksta tų tolimų šalių, kuriuose gyvena mano geriai draugai, su kuriuose aš nuolat turiu palaikyti ryšį. Dar pasinaudodama progos, aš truputėlį nukreipsiu į šalį ir norėčiau padėkoti už savo knygą Europos leidyklai, kurie išleido taip pat mano knygą Stendo ledė ir kiti eilėrašiai. Nes šiaip ji paprastai neleidžia poezijos knygų, bet kažkaip man išimti padarė. Padarė išimti poeziją ir aš už tai leidyklai esu labai dėkinga. Ir galbūt baigiant dar, visai nebaigsim, dar aš paprašysiu jūsų perskaityti po eilėraštį. Ir baigiant, norėtųsi prisiminti jūsų santakoj, praeitoj santakoj Kauno dienos Harvio Higso, taip? Taip. Knygos anotacijoj tokius žodžius, kad šiame amžiuje, kuomet ištiestas toks nuosmeninančiam civilizacijos galbūt poveikį žmogui, ar ne, vis dėlto išlieka, tikiu ir kad ir jūs bandote gvildenti amžinuosius laisvės, meilės, grožio, laimės, dorybės ir kitų kategorijų ir kitas kategorijų klausimus. Tikiu, kad savo kūryba, čia jau jūsų žodžiai, bet aš perfrazavau juos, kad tikiu, kad jūs abudu bandote gvildenti tas amžinasias būties problemas. Ir vis dėlto, kas jums yra amžinosios vertybės? Tai tos amžinosios vertybės taip jau yra išsakytos, jau tai yra didžiųjų mąstytojų, tai ir kaip tik yra laisvė, dorybė, gėris, šviesa. Pagaliau laimė, kurią mes kaip drugiai plakdami sparnais nuolat veržėmės. O meilė? Bet laimė, meilė būtina sąlygas siekti šitų amžinų kategorijų. Ir pabaigai galbūt dar po eilėraštį. Taip. Lenora. Jūs privalėjote prarasti protą, garbusis Epo, atsikratyti turto,
literatūrinės garbės ir meistriškumo. Per šitiek metų susikurto tik tam, kad būtumėte bakstiltas tamsoj peiliu, tačiau jūs susviravote. O kaip jokingai susviravote dailiu eilėraščiu, vien kraujo išsigandęs, nors laimę, turėjot pavadinti tikrą savo žūtį, suprantamą savaime, kai buvote pačioje akimirkos viršūniai ir ant ašmenų. Todėl jūs neprašėte manęs, nes argi šį bekraujį garsą galima pavadinti menu. Tad nebesiūskit man daugiau šių dirbtinų gėlių. Sudie, nebedulėsiu sausuose bibliotekinios tomos, kol dar tebesam iš galaktikos nesuskaičiuojamų atomų. Už prarastą akimirką aš jūsų tik gailiu. Jūsų eilė? Eilėraštis prieš 2 metus lygiai beveik parašytas. Tą pačią dieną? Nu, 8.19 yra, bet tokia data stovi Paryžius. Ir aš tarsi pajutau asmeniškumus tam tikrus Tautvydos balse skiriamus man. Ir bet ne to, tas eilėraštis. Nori atsilyginti to pačiu jo. Lietuvėr nebekliūnė. Įkaitę šaly gatvėj vėsta, bučioju tave į skruostą, bučioju tave į miestą, turisto staliuką uostą, kluny pakeičia tavernos, o maldas, muklės balzamas, todėl prisiminti verta, kad aš viso labo chamas, švitroja kojų kombainai, pavargęs geria klošaras, tavo ir mano laimiai, šiandieną nekilo karas, tai ką kainavo suknelę juoda kaip Anglijos rytas, rytoj ant tavųjų kelių, tupės užkariautojas kitas, tai mūsų spindesys ir skurdas, tai rožėmis austos svajonės, o visa kita absurdas, mes viso labo, 2 žmonės, 2 svetimšaliai Paryžiui, lyg Picasso visą laiką, šertų grūdelių ryžės, balandžių gernikos taika. Atostogavo čia šiemet jau? Šią vasarą atostogavo? Taip, šią vasarą mes praleidom Nidoje, tai yra savaitę laiko buvom su Gajum, matėm jūrą udringą, kokią 6 balų, paskui lygia kaip veidrodžio paviršys, kurią galėjom žiūrėti, nardyti ir taip toliau. O jūsų svajonių miestas abiejų? Svajonių miestas, mano, gal šiaip. Kaunas tik nestatytas. Ne visai, jo turbūt žemėje nėra, aš manyčiau, aiškiai. Kartais pasijunti toks pavargęs, kad, nu, svajoja apie... O kažkada buvo Paryžius. Kažkada buvo Paryžius. Kažkada taip, bet tada mus skyrė geriai žinia užkardą, o dabar šito nėra. Ir dėja, Paryžius jau išmaišytas, išlangyti visi muziejai, išsidėtos visos vietos, nebėra ką lankyti. Kągi, ačiū Jums už pokalbį. Mūsų studijoje svečiavosi Tautvyda Marcinkevičiūtė ir Gintaras Patackas. Ačiū Jums. Pone Gintarai, jūsų knyga pavadinta Vyno ir meilės dainos. Kuo jie daugiau, meilės ar vyno? Aš kažkada rašiau spaudoje, kad čia yra daugiau spaustuvės dažų ir popieriaus, o meilės ir vyno tai yra manyje daugiau negu knygoje. Ir jeigu jūs matote mane, nu, tai šiuo metu aš įsimylėjęs ir išgėręs. Pone Tautvyda, o be vyno ir be meilės ar būtų buvęs miegantis vaikas? Ir tiesioginė, ir perkeltinė prasme. Na, manau, be vyno ir be meilės vaikų nėra, bet be vyno tai vaikas būtų kitoks, o su vynu jis būtų sudėtingesnis. Ir ko gero, jį auginti ir auklėt būtų problematiškiau. Man yra visuomet įdomiausia keitimasis, taip sakant, žmogaus metamorfozė. Jeigu aš pasilikčiau vienoje vietoje, taip sakant, nepaneigčiau savęs ankstesnės, man tiesiog rašyt ir gyventi turbūt būtų neįdomu. Ir kuomet bet kokia knyga, bet kokia publikacija pasirodo, tai yra jau tarytum paneigimas. Ir po to paneigimo gali veržliau eiti pirmyn. Taigi šią prasme, pats knygos pasirodymo faktas man yra aktualus ir reikšmingas. Bet antra vertus, mano trečioji, man pačiai yra įdomesnė. Bet šita knyga, jinai daugiau susijusi su mano gyvenimu ir turbūt yra grūdas, kuris iš kurio įsivirtulios. Nu, kita sėkla ir kita knyga. Ar be vyno
neužsigaukit, būtų buvę šitos dainos ir dar kartą neužsigaukit, ar jums netrodo, kad, sakysim, šita jūsų knyga truputį balansuoja ant tikrosios ir masinės kultūros slenksčio. Abraomas išgėręs išgirdo aukščiausiojo balsą ir nutarė nugalabyti savo sūnų Izaoką. Tačiau, kada jis įblaivė, aukščiausiojo balsas jam liepė laiku sustoti. Šitą knygą aš irgi parašiau išgirdęs aukščiausiojo balsą, tai yra išgėręs, o ją nugalabyti aš negaliu.